Šiandien tarptautinę šokio dieną minė Alytaus šiuolaikinio šokio kolektyvai Aušrinė ir Vakarė. Jų vadovė choreografė Aušra Saulevičiūtė pasakoja, jog anksčiau šią dieną įprasmindavo tradiciniu didelio populiarumo sulaukiančiu tarptautiniu festivaliu Kalbame šokiu, tačiau jų antrus metus šokio dieną šokėjai mini be žiūrovų. Tai pirmiausia, ačiū Jums labai už šitą rytinį sveikinimą, ačiū Dzūkijos televizijai. Šiandien minėsime šią dieną, kad vat štai pradedam jūsų sveikinimu. Ir tada vakare, labai labai vėlai, mūsų prisijungimą, žinau, gal 11 valandą po 11, turim tiesioginį tiltą su pasaulio lietuvių bendruomenėm įvairiose šalyse. Tai mus pakvietė dalyvauti Airijos lietuvių bendruomenė. Ir šiandien tiesiogiai vyks tie vadinami tiltai, nuotoliniai tiltai, prisijungimai, sveikinimai, kalbos vakare. O šiaip visą dieną, tai mes tiesiog repetuosim, vyks ir tiesioginės pamokos, ir nuotolinės, tai va taip ir švesim, kaip ir kiekvieną dieną švenčiame šokiu. Tai mūsų tarptautinės festivalis Kalbame šokiu paprastai vykdavo balandžio gale, paprastai, įprastai. Ta prasme, kartais būdavo ar gegužės pradžioje, bet tai visada būdavo ta mintis, kad tai mes minime tą mūsų šokį, mūsų šokio dieną. Ir iš tikrųjų jau antri metai, kai nevyksta, ir iš tikrųjų net negaliu pasakyti, kad labai liūdna, gal ir gerai. Mes pailsėjom, pažiūrėjom viską iš šalies, tikrai ruošiamės 2022 metams, tai bus mūsų jubiliejus, 20 metų jubiliejus, ir tada tikrai būsim pailsėję tam tikrą prasme, nuo renginių pailsėję, nes nuo šokių mes tikrai net nepavargsim ir tikrai ilsėti čia nereikia. Nepaslaptis, kad karantino suvaržymus labiausiai pajuto scenos žmonės. Užsidarė renginių salių durys, liko tik repeticijos, kurios persikėlė į virtualią erdvę. Šokių studijų vadovė Aušra Saulevičiūtė sako, jo karantinas kartu su iššūkiais suteikė ir galimybių tobulėti, ieškoti naujų šokio išraiškos formų, sustiprino ryšius. Kokie didžiausi galbūt sunkumai, išbandymai teko, jau gerus metus laiko, kaip vyko jūsų, repeticijos, kaip gyvenote jūsų šokių kolektyvai šiuo tokiu karantino metu, jau metai laiko ar daugiau? Labai, iš tikrųjų, labai įdomiai. Pernai prieš visą šitą karantiną mes dar spėjom sudalyvauti Lietuvos šou ir šiuolaikinio šokio čempionate. Ir labai, labai, labai intensyviai dirbom. Labai, labai. Ir paskui iškart nuo kitos savaitės viskas nutruko ir taip sustojo tokia tyla. Nors iš tikrųjų tas mintys kaupėsi, kad čia taip tuo viskas ir nesibaigs, kas be būtų, turėsim rasti planą. Ir kas tuo metu atrodė, kad tai būtų visiškai nerealu. Šiemet mes tiesiog kalbam visos ir negalim patikėti, kad tai tiek naujovių atnešė ir tai įvyko. Pirmiausia, tai pradėjom dirbti nuo to, kad galbūt šlifuosime per nuotolį kažkokius savo kompozicijas. Praktiškai tai buvo neįmanoma, teko imtis naujų junginių. Tuomet tada, kuo mes galėsim pritraukti ir motyvuoti ir tas tokias razinkas mėtyti, kaip sakau, jaunimui, ne tik jaunimui, kurie yra jaunimas, bet tiem vaikam ir mažiem vaikam, tai teko nuolat keistis, nuolat ieškoti kažkokių tai įdomių dalykų, kodėl jie turėtų jungtis. Tai buvo įvairiai, buvo mišrios pamokos, po 5, nuotolinės, buvo tik nuotolinės. Šiuolaikinio šokio studijų šokėjos jau gali susitikti ir šokti Alytaus kultūros centro repeticijų salėje. Tiesa, reikia laikytis visų reikalavimų. Vienu metu repeticijose gali būti nedaugiau 5 šokėjų. Dabar jau po 5 grįžom. Labai kol kas dėkingi ir šitiems namams, kur čia esam, kad mes galim kažkaip tai tartis, bendradarbiauti, plėstis, kiek galim po tuos 5 vaikučius, reguliuoti srautus ir labai tikimės atlaisinimo, mums būtų labai labai gerai, kad jau galėtumėm 10 žmonių čia šitoj salėje arba kitoj salėje išsiplėsti. Tai būtų jau mums visiškai grįžimas ir šiek tiek padarytumėm tada pertrauką nuo nuotolinių, nes nuolat turi keistis ir kažką keisti, kad visiems būtų įdomu ir kad visi jungtųsi. Ir kuomet prasidėjo visa šita situacija, suvaržymai, karantinas, kaip psichologiškai bent jau pradžioje pavyko prisitaikyti ir susitaikyti su tokia padėtimi, juk nepaslaptis, jog artistui reikia scenos, reikia žiūrovų. Meluočiau, jeigu sakyčiau, kad visada taip jau viskas tom rožėm buvo klota, bet
Pirmos tos savaitės, nors atrodė, kad gal iš dalies ir ta svajonė, ir ne tik mano, bet ir visų kitų nuo įtampos, lėkimo ir įsipildė, atrodė, kad viskas gerai, pradėsim ilsėtis, bet na, organizmas davė savo tokių nerimo ženklų, fiziologinių, kaip sakyti, ir buvo iš tikrųjų tokių netikėtų momentų, kur dabar turbūt susiečiau su to situacijos kaita, nors tuo metu atrodo net nelabai supranti, kas vyksta. Bet jau dabar visam tam visam aprimus ir susitaikius, tai atsisukus atgal, aš galvoju, kad vis tik tai buvo mums naudinga. Ilgametė šokių studijos Aušrinė šokėjos Greta Žogelytė ir Kamilė Balevičiūtė sako, jo karantino metu labiausiai išsilgo gyvų pasirodymų, bendravimo, scenos jaudulio. Prisimeni, kad iš tikrųjų gyvenai tuo, visais koncertais, čempionatais, pasirodymais, tai yra labiausiai išsilgtas dalykas iš visų ir tikrai labai pasilgom. Labiausiai bent jau aš išsilgau, tai artumo, žmonių bendravimo, tų visų patirčių, šėlionių kartų, paskui muzikos, kuris senai būna pasigirsta tų pirmų taktų, to jaudulio, stresiuko tokio minimalaus net. Šiandien tarptautinė šokio diena, ką palinkėtumėte savo kolegų? Tai išdrįšiau nebijoti kurti, laisvės, daugiau laisvės, nebijoti išreikšti save, išskleisti savo emocijas, jausmus, judesius, viską. Alytiškės šokėjos jau pradėjo aktyviai ruoštis vasarą vyksiantiems aukšto meistriškumo šokio renginiams ir kitiems pasirodymams, kurių su nekantrumu laukia visos šokių studijos Aušrinė narės. Jau garsių planų turim, tikrai didelių planų turim, tai jeigu iš tokių paprastesnių planų, tai aišku, čia vat vietoje ir ne Lietuvoje, tai turim birželio mėnesį praktiškai jau 5 renginius, visos jau datos yra užpildytos, birželio 6 diena Lietuvos čempionatas, nieks nežino kokia forma, ar didelių grupių, ar mažų, ar solišių, ar duetų. Tačiau dar norėčiau paminėti, kad ten yra ne tik, kad šiaip savo vat kažkokis tai, na, paprasčiausias, na, ne tai, kad paprasčiausias tas šokio pasaulis, bet, kaip sako, būna aukšto meistriškumo, tai, kas vyksta ten, tai yra beprotiškai aukšto meistriškumo renginys visom prasmėm, tiek sportinė, tiek meninė, tiek kūrybinė, tiek išraiškos, tai organizatoriai tikisi, kad įvyks, na, ar tie ir sinagogos atidarimas, apie tai vyksta kalba, ir archyvų metai, ir miesto šventės, ar tie, bet šiaip iš labai, labai, labai didelių planų, tai 2020 metais mes galų gale gavome labai, labai didelį pakvietimą, tai yra iš Šanchajaus turizmo festivalį, kuriuo ten tiek milijonų įrašyta žmonių dalyvauja, kaip prie televizijos ekranų susibūrė apie 200 milijonų, tai sakau, jaučiu praktiškai kaip Eurovizija. Dar visi galvom, kaip čia bus šį rudenį, nes dabar mes turėjom važiuoti šį rudenį, važiuosim ar ne, tai jau galų gale su pagrindiniu tuo prezidentu renginio susitarėm, vis tik nestrasuojam ir jie mūsų laukia 2022. Bet pasiruošimas, apmąstymas vyksta jau dabar, nes tai yra milžiniško masto renginys, mums bus turbūt pozicija. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.